Sveiki, bičiuliai, su jumis ir dar viena AutoPlus kanalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš, Gintenis. O šiandien jums pasakojame apie neįprastai seną automobilį – Honda Accord, kurią jau 12 metų. Honda Accord istorija prasideda prieš 45 metus, 1976 metais. Būtent tada pasirodė pirmoji sedano kėbulo turinti Honda Accord. Visų kartų tikrai nevardinsiu, nes užtruktume labai ilgai, tačiau jos keitėsi maždaug kas 5 metus, o dabar visai nesenai 2017 metais išėjo paskutinė jau 10-oji šio modelio karta. Automobilis, kurį apžvelgėme šiandien, yra 8-oji Honda Accord karta ir jis buvo gaminamas nuo 2007 iki 2012 metų. Šis automobilis yra 2009 metų. Jis varomas priekiniais ratais, turi universalo kėbulą, mechaninę greičių dėžę ir 2,2 litro darbinio tūrio dizelinį variklį, generuojantį 150 arklio galių arba 110 kW. Ieškant 8-os kartos Honda Accordo, būtų galima rasti jį su 6 skirtingą galią turinčiais varikliais, jeigu skaičiuosim ir tos, kurie buvo skirti Amerikos rinkai. Benzinas yra nuo 2 litrų iki 3,5 litro su net 271 arklio gale, nuo dizelinis variantas yra tik vienas, tokį kokį turim čia 2,2 litro darbinio tūrio. Dar vienas dalykas, kurį noriu paminėti ir kuris tampa vis aktualesnis nūdienų realybėje, tai šis automobilis, būtent dizelinis 2,2 litro darbinio tūrio, į aplinką išmeta 154 gramus CO2 km. Lyginant su 7-ąja karta, 8-oji Honda Accord karta gavo, lyg keletą botokso injekcijų ir automobilis iš labai kampuoto tapo šiek tiek apvalesnis ir truputėlį platesnis. Pavyzdžiui, pasikeitė grotelės, jos buvo mažos ir juodos, dabar jos padidėjo, atsirado daugiau chromo. Lempos ne kaip dabar madinga susiaurėjo, o kaip tik šiek tiek paplatėjo, o šone atsirado gražus geltoni posūkiai ir šiek tiek pasikeitė rūko žibintai, bet manau, kad pokyčiai tikrai nauda. Keliantis į šoną turim gražius 17 colių ratus. Keletą chromo apdailų, labai keistas chrominės rankinėlės, kurios man nelabai patinka, bet kiekvienam pagal sugedimo lygį. Tamsintus langus, faina, kad jie ne visiškai tamsinti, o šiek tiek permatomi, tai nuima šiek tiek marozumo. Viršuje dar turime ir tvirtinimų stogo bagažinės laikikliui, todėl jeigu esat tas, kuris mėgsta keliauti, tai labai labai pravartus dalykas. Nu, lyginant su 7-ąja karta, labiausiai pasikeitusi kėbulo vieta, tai yra galas. Jeigu Volvo gamintojai nukirstus galus gamina iš tikrųjų neblogai, tai 7-os kartos Honda Accord dizaineriai nelabai pasistengė ir galas atrodė labai prastai. Savo ruoštų 8-oji karta tikrai stipriai pasikeitė ne tik visą galo formą, bet ir buferis, žibintai ir visa kita. Ir paminėsiu dar kartą, visi pasikeitimai labai naudo. Nuo pokalbių viduje pradėkime nuo sėdynių. Tai visų pirma jos valdomos elektra ir turi atmintį, o tai jau indikuoja apie tikrai gerą automobilio komplektaciją. Pačios sėdynės iš tikrųjų minkštos, labai patogios, primena mažą foteliuką ir netgi šiek tiek prilaiko į šonų, tai manau, kad ilgoje kelionėje jokio diskomforto tikrai nejausit ir iš Vilniaus į Klaipėdą dumsit apie nieką negalvodami. Kalbant apie pačią interjero kokybę, tai likau šiek tiek nustebintas, dėl to nustebinsiu ir jūs. Kokybė iš tikrųjų nebloga. Su premium gamintojais lyginti tikrai negalima, bet lyginant su ta pačia klase viskas yra tvarkoja. Plasmasės, lyg ir tokios visai minkštos, o ir surinkimas neblogas, nesijudinant tam tikras vietas, niekas netraška ir neskleidžia jokių nereikalingų garsų. Dabar kelkimės prie multimedijos. Tai turint omeny, kad automobilis 2009 metų, tai didelė ir turint omeny labai, labai didelė. Bet nereiktų to stipriai apsidžiaugti, nes nepaisant to, kad galit prisijungti telefoną ir klausytis muzikos arba turit navigaciją, tai ji labai neriški, vizualizacijos senos ir prastos, veikimo greitis nėra geras, o ir ekranas nėra jautrus lietimui. Viskas valdoma štai čia esančių ratukų, o valdymas yra pakankamai sudėtingas. Ir apskritai šioje vietoje yra suplakta labai daug mygtukų į vieną pilką masę,
Todėl tokį automobilį nusipirkus, na, pirmus kartus turbūt reiktų viską reguliuoti sustojus, nes važiuojant tai gali būti pakankamai sudėtinga. Po multimedijos valdymų dviejų zonų klimato kontrolė, tai valdymas iš tikrųjų paprastesnis negu multimedijos 10 kartų ir ką perpras nebus, tada patogioj vietoj 6 kompaktų keitiklis, bėgių permetėjas, sėdynių šildymas ir mechaninis rankinis. Vairuotojo rodmenys, na, kaip ir reikėtų tikėtis perkant 2009 metų automobilį, yra analoginiai, tai tiek spidometras, tachometras, kuras ar temperatūra, tik tai viduryje spidometro yra borto kompiuteris, kuris iš tikrųjų yra pakankamai gražus, apvalus ir moderniai integruotas, o valdomas, aišku, multifunkcinio vairo pagalba. Pats vairas lygiai taip pat apsiūtas oda malonus lietimui ir man labai patinka, kaip viskas išdėsta. Štai čia valdomas borto kompiuteris, štai čia autopilotas, štai čia multimedija, o štai čia telefonas. Labai labai paprasta, labai labai aišku. O kadangi praktiškumas yra labai svarbu, nepraleiskim ir dėtuvių. Tai po vieną turim durise, sakykim, vidutinio dydžio, turim vieną labai patogią dėtuvėlę kairėje pusėje, bet na čia tilps nebent labai labai maža piniginė. Kadangi tai buvo rūkančio žmogaus automobilis, turim prikurytelį arba 12 voltų jungtį ir peleninę, kurią labai patogu išimti išvalyti. Tada turim du podelių laikiklius, kurie užsidaro, kas man labai patinka. Išties gilų porankį ir čia dar turim aukštį jungtį, USB jungtį ir 12 voltų jungtį. Turim dėtuvę akiniams štai čia viršuje, kuri akiniuotėm žmonėms labai labai gera. Ir turim didelį bardakėlį. O, dar pamiršau paminėti. Čia turim po vieną dėtuvę ir taip pat ir bardakėlis, ir porankis yra vėsinami. Automobilis turi ir dar vieną nelabai būtiną, bet labai malonę detalę, tai yra atsidarantis, ne pats didžiausias stoglangis. Wow! Dabar pažiūrėkim, kokia situacija yra gale. Tikėjus, kad bus geriau, nes sėdynės taip, jos vis dar minkštos ir vis dar patogios, bet vietos trūksta ir mano pėdom, ir mano keliam. Ir mano galvai, nes iš tiesios nugarą sėdžiu maždaug taip. Transmisijos tunelis labai didelis, bet pabandysiu pasivaikščiot po galą dėl jūsų pramogos. Nu okei, vidury situacija dar blogesnė. Jeigu būčiau 1,50 m ar 1,60 m, gal ir galėčiau čia važiuoti. Grįšiu atgal. Toliau turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, kas, na, bent jau ne tik už vienos. Turim porankį. Su dviem podelių laikikliais ir langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Bagažinė. Visų pirma, ji elektrinė. Kažkada buvo, dabar jau tapo nebe elektrinė. Jos dydis yra, na, pakankamai neblogai, bet tikrai ne didžiausias segmentas. Toliau, turim tvirtinimų visai prabangių metalinių, o ne plasmasinių. Pirkinių krepšelėm, turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, turim keletą dėtuvių šonuose ir dugną, kuris nėra dvigubas, tačiau turi, na, šiek tiek vietos, kur galėtumėt pasidėti vieną ar kitą daiktą. O jeigu reiks labai daug vietos, sėdynės galima atsilenkti ir dugnas tampa lygus, todėl įstumti sunkų krovinį sudėtinga tikrai nebus. Na, o apie pagrindinės šio automobilio problemas mes kaip visuomet paklausime vyrukų iš superdėdes.lt. Ties maždaug 150 tūkstančių kilometrų variklis gali pradėti deginti alyvą. Retkarčiais gali pasitaikyti ir taip, kad būtent tokiem modeliam pradeda rasoti tiek pagrindiniai, tiek rūko žibintai. Superdėdes taip pat minėjo, kad tokie modeliai turi silpnas galinių amortizatorių spyruoklės. Jie taip pat minėjo ir tai, kad su laiku tokių automobilių stoglangiai tampa, na, tiesiog nesandarūs. Tai vos išvažiavus į kelią, tampa aišku, kad automobilis yra skirtas ne manevringam važinėjimui, o užmiesčio kelionėm, nes automobilio ratų bazė plati ir ilga, o tai padaro taip, kad, vat, pavyzdžiui, dabar pervažiuojam per gulintį policininką ir pervažiuojam labai labai minkštai, duobės visos yra sugeriamos, tai tą, ką jau sakiau dėl sėdynių, užtvirtinti dėl važiuoklės,
į pajūrį iš Vilniaus nubimt būtų labai labai paprasta ir lengva ir nugaras tikrai neskaudėtų. Kalbant apie valdymą, tai dažniausiai, kai važiuoji pasimt Hondos, pavyzdžiui, kai apžvelginėjau 7 kartos Honda Accordą, važiuoji ir visada esi įstikinęs tuo, kad, na, kaip Hondos vizitinio kortelė yra tikslus ir geras valdymas. Tai po ilgo laiko atsisėdau Honda, kurioje nėra tikslaus valdymo ir automobilis šiek tiek plaukia ir netgi turi labai prastą susisukimą, tai ieškantiems gerų valdymo savybių šio automobilio tikrai nerekomenduoju. Kalbant apie sąnaudas ir trauką, kaip visuomet priminsiu, 2,2 litro dyzelis 150 arklio galių. Tai kas liečia sandos, turim pakankamai didelės, tai yra 9 litrai 100 km, tai iš dizelinių automobilių mes tikrai tikėtumėmės šiek tiek daugiau. Na, o kas liečia trauką, vat kaip tik privažiuojam gulinti policininkam, pervažiuosim jį ir sustartuosiu. Antru bėgiu važiuoju 30, nuspaudžiu dugną. 50, 60, 70. Manau, kad traukos bus sočiai. Tiek staigiau sustartuoti, tiek apsilenkti užmestyje ir norint tą padaryti, nereikės labai daug matuoti ar žiūrėti, kad labai toli būtų automobilis, tiesiog įsimesit žemesnę pavarą, aplenksit, važiuosit savo ramiai tolyn. Kalbant apie greičių dėžę ir pavarų permetimą, na tai akivaizdžiai jaučiasi, kad automobiliui ne 3, o 12 metų. Vadinama kulisa jau šiek tiek išmalta, bėgį jungiant reikia vietom pataikyti. Sankaba startuojant yra visiškai nejautri, bet irgi panašu, kad jai jau po truputį ateina paskutinės dienos, gal ne paskutinės dienos, bet artėjama link paskutinių dienų, nes truputėlį nuovargis ir sunkumas jaučiasi ir iš garsų, ir iš to, kaip sankaba dirba. O viena vieta, kur absoliučiai negaliu prisikabinti, tai yra matomumas. Langai dideli tiek priekį, tiek šonuose, tiek gale, vidurėliai dideli, statramščiai siauri ir viskas matosi puikiai, plus šalia statramščių šonuose dar yra po mažą langelį, tai na, ko aš daugiau galiu norėti. Na, o garso izoliacija, kaip pasakė mano kolega, tai gera kaip japonui. Jeigu lygintum su vokiečiais, net ne premium kokybės, tai na, izoliacija tikrai prastoka, nes girdisi ir vėjas, ir kiti automobiliai, bet jeigu lygintume su tam tikriom, pavyzdžiui, Hondom arba Toyotom, tai viskas yra lyg ir neblogai. Atvirai pasakius, šitas automobilis man kelia, na, pakankamai dvilypius jausmus. Iš vienos pusės jis tikrai geresnis negu 7 karta ir turi, na, pakankamai neblogą kainą rinkui. Iš kitos pusės jis šiek tiek nuobodokas, o ir alternatyvų yra labai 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 daug. Tai mano patarimas, jeigu apie tokį galvojat, į sąrašą įsidėkit, bet neskubėkit ir pabandykit kitų variantų. Iš mūsų šiandien tiek, bičiuliai, mes jau atsisveikinam. Ačiū, kad žiūrėjot, subscribe'inkit mūsų kanalą, spauskit varpelį esantį šalia, nesušalkit ir susimatom po savaitės. Iki!